Sėkmingai metimai ir pataiko Vilniaus Lietuvos Rytas. Iškovoja antrąją pergalę. Netgi Očekos dėjimas iš viršaus. Rokas Giedraitis. Oho. Ovidijus Galdikas buvo suskaldyta 5%. Pataikymas iš toli Lietuvoje. O čia ir alytiškių klaida. Puikiai dalinasi kamuoliu Lietuvos Ryto komanda ir viskas baigėsi Drew Gordono dėjimu iš viršaus. Pavyzdinė greita ataka. Čia šiame susitikime. Čia pirmoji Pieno žvaigždžių ataka. Artūras Gudaitis. Kamuolys sugrūda į lentą, o čia kitame aikštės gale Rokas Giedraitis. Kala kamuolį iš viršaus. Dar vienas nuostabus Vilniaus Lietuvos Ryto epizodas po pirmos vilniečių atakos. Rokas Giedraitis, kaip gesina Simoną Kymantą. Na, vidurio puolėjas, aišku, irgi turėtų sužaisti tvirtai. Corey Fisheris. Vienas pakabina kamuolį Drew Gordonui. Puikiai dabar situaciją įvertina Corey Fisheris. Lietuvos Ryto komandos. Sunkio krašto dėjimas į krepšį ir minutės pertraukėlės prašo Alba. Neseniai pasižymėjo puikių blokų, čia Corey Fisheris iš toli. Ir tai yra labai gera iliustracija to, kas darosi šiandien Lietuvos Ryto. Komandos pajėgumas, koks dėjimas į krepšį! Aiktų kato kaip įdomiai. Corey Fisheris pakabina kamuolį ir dar kartą bum! Drew Gordonas, oi, kaip skrajoja amerikietis. Fantastiškas dėjimas iš viršaus, gražiausias antrosios rungtynių pusės momentas. Samson Timas. Perima kamuolį dabar Lietuvos Rytas, Drew Gordonas ir fantastika. Medžinas nuo lentos netaikliai. Galdikas išsprūsta kamuolys, Benas Medžinas ir Drew Gordono herojiškas blokas. Lygiai kol kas šitą kėlinį žaidžia, dabar jau Drew Gordonas išlieja viską, kas buvo susikaupę per tas 29 minutės. Tiek tokių galingų dėjimų, tiek ir po to. Liusevičių koks perdavimas, Drew Gordonas, Adamui Lapetai ir paskutinė. Atsakymui, kiek atsakymui laiko bus. Vėl pakabina kamuolį Corey Fisheris ir šis duetas. Fisheris su Gordonu kuria jau antrą fantastišką epizodą pirmoje rungtynėje. Iš toli atakuojančių krepšininkų pasvalio gretose čia Artūras Gudaitis. Gordonas, greitas tritaškis ir čia jau iš Golden State Warriors. Renaldas Seibutis dar kartą, dabar jau gražus perdavimas jau. Artūras Gudaitis, Paulių būna tiesiog gesina. Greita ataka, vieną panašią matėme ir baigtis tokia pati Deivido Gailiaus tritaškis. Prižiūrėjo puikiai, bet paskui jis vis tiek savo įvykimą surado. Signalo Žalgiriui, kad ir šiandien. Julianas iškišo gerą kamuolį, dabar Sokolovo ir kaip gesinamas Sokolovo metimas. Greita Lietuvos Ryto ataka. Šiek tiek vėlokai kyla prie tritaškio, Lapeta gynyboje. Švariai sutvarko Petrilevičių, 5 sekundės, Vaitkus.
Agresyviai iki galo Lapeta. 2 blokai iš eilės. Stojasi Vilniaus Siemens arena. Deividas Loganas su kamuoliu. 6 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Loganas prieš Novelį Bungų kolo. Loganas likus sekundai meta sudėtingą metimą ir pataiko Vilnius. Lietuvos Rytas iškovoja antrąją pergalę Europos taurėje. Deividas Loganas palaidoja Maskvos Srities Chimki komandą. Ir dabar šio epizodo vaizdo peržiūra, tačiau buvo. Rytas apsigina, greitas perėjimas į ataką. Deividas Loganas turi pataikyti, pataiko. Kuomet kėliniečiai laikėsi kovoje iki pat trečiojo kėlinio. Dar sunkesnis matas yra čia pasvalyje, kurį bando ištraukti Deividas Loganas. Vėl Loganas. Jau tik 3 sekundės atakai. Deividas Loganas. Wow. 3 pailiui ir 11 taškų. Štai taip. aišku dabar jį vėl dairysis komandos draugai. Loganas dar kartą, dar 3 taškai. Neįtikėtina. Deividas Loganas pradeda savo šou pasvalyje. Lietuvos Rytas Vilnius at home against Bilbao Basket. On a fast break, the home team and Rokas Giedraitis. What about that slam? He would not be stopped. The fast break is on. The pass from Gailius. And look at Giedraitis. Sensational play. Yra galimybė šiek tiek pailsėti, o čia įmas iš viršaus. Rokas Giedraitis. Oho. Ovidijus Galdikas buvo suskaldytas jos atakos metu. Rokas Giedraitis kaip krostovinis. Krepšininkas nepelnė dviženklio taškų skaičių. Šumskis slysteli. Tačiau, kaip minėjau, visi aikštėje pasirodę krepšininkai yra pelnę taškų. Rokas Giedraitis. Loganas prieš Kilavičius pataiko. Sudėtingas metimas. Ir kągi, ir viskas. Lietuvos Rytas žaidžia mažu penketu. Deividas Loganas pataiko. Kilavičius. Ir kaip blokuoja jo metimą Drew Gordonas. Drew Gordonas per visą aikštelę. Deividas Gailius sugauna kamuolį, meta štai tokį metimą ir kokį pataiko. Kokį metimą pataiko Deividas Gailius. Vilnius Lietuvos Rytas. Neįtikėtinai. Neįtikėtinai išsigelbėja nuo pratęsimo rungtynių. Arbitras nori peržiūrėti paskutinį epizodą. Deividas Gailius sugavo perdavimą per visą aikštelę. Jį atliko.